Todėl. Tiesiog yra toks sakymas. Niekas negalvoja, nėra pas mūsų politinį sistemą versyvį, nėra verslininkų. Iš mūsų politikų jie net nesupranta tokių dalykų. Tu jūs galvojate, čia taip jis sako, o logiška. Bet kiek žmonių supranta, kiek žmonių mokina to, kiek žmonių tai moka. Nu čia, o čia kiek dar niuansų, fars mažorų, tūkstantį galima pasakyti, kas gali atsitikti. Ir todėl tiesiog jūs, nu mes, kaip ten, mes rūpim tik patys savo. Pamirškit, niekas niekada jums nepadės. Nu taip yra, nu čia tokia nu realybė, čia ne kažkokia tai ten skausmas, kaip taip ir pasaulis nesažiningas. Nu čia nešinkam apie tai. Tiesiog. Ir plius, neprašykit pagalbos, nesiteikit pagalbos iš tų, kurie net nesugeba padėti. Jūs negalite galvoti, kad jums kažkokia ten dotacija, verslo ar ką, tai iš vis žlugdo. Investicijos į verslą žlugdo asmenybės ir verslus, nes tu normalų žmogus pas užsidirbsi. Čia kaip medalį aukso duoti, kas niekada nebėgioja ar ten, nežinau, nesportavo. Va, im čia tą duoti, negalim. Turi pats suktis, o kai prasisuksi, tai turėsi ir užfiksuotai turėsi. Čia... Todėl čia irgi. Tai dabar, ką aš čia palaukiu, noriu pasakyti.